ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। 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 हरे कृष्ण हरे कृष्ण। Matot, kaip gražiai skamba, kai gėdate Om Namo Bhagavate Vasudeva, kaip gražiai skamba. Verčiasi, kad ar visi atsimintumėm, žinotumėm, va tiksliai pažodžiui, o mano viešpatie jūs gėdate, visą persmelkiantį Dievo asmenybę, pagarbiai tau lenkiuosi. Va ką reiškia Om Namo Bhagavate Vasudeva, kai gėdate, kad žinotumėte, ką reiškia, tai, nu, reiškia, kad taip nebūtų beprasmiška, tai labai didingai, o mano viešpatie reiškia jūs, savo pripažįstat, kad jis jūsų viešpats, kiekvieno konkretaus, ne, ir mūsų bendrai, ir kiekvieno konkretaus santykis susimirska, o mano viešpatė, visą persmelkinti Dievo asmenybę, pagarbiai, su pagarba tau linkiuosi. O tie žodžiai reiškia. Šiandien skaitysime Šrimad Bhagavatam antros giesmės, pirmos skyriaus penktą tekstą. Tasmat Bharata Sarvatma. Tasmat Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtya Vasha. Shrotavya Kirtya Vasha. Smartavya Cheshatabhayam. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavya Sha. Shrotavya Kirtitavya Sha. Smartavya Cheshatabhayam. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtatavya Sha. Shrotavya Kirtitavya Sha. Smartavya Cheshatabhayam. Smartavya Cheshatabhayam. Prabhu. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavya Sha. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha. Shrotavya Kirtitavyascha. Smartavya Cheshatabhayam. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha. Shrotavya Kirtitavyascha. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha. Shrotavya Kirtitavyascha. Smartavya Cheshatabhayam. Smartavya Cheshatabhayam. Mataji. Tasmad Bharata Sarvatma. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha. Smartavya Cheshatabhayam. Tasmad Bharata Sarvatma. Bhagavan Ishvaro Hari. Shrotavya Kirtitavyascha.
Smartavyaschishatabhyayam. Tasmad bharata sarvatma. Bhagavanishvaro hari. Shrotavya kirtitavyascha. Smartavyaschishatabhyayam. Транскриптас. Тасмат. Тодел. Бхарата. О Бхарата спаликоне. Сарватма. Суперсила. Бхагаван. Девосмо. Ишвараха. Валдовас. Гариха. Viešpats gelbstintis nuo visų negandų. Šrotavajaha. Reikia klausytis. Kirtitavajaha. Šlovinti. Čia. Taip pat. Smartavajaha. Atminti. Čia. Ir. Ičhata. Tam, kuris nori. Abhayam, laisvės. Jo dieviškosios malonės, Šrilos Prabhupados vertimas ir komentaras. Šrila Prabhupada ki, džai. Taigi vertimas. O karaliaus Bharatos palikonė. Kas nori atsigratyti kančių, tas turi klausytis apie dievo asmenį, garbinti ir atminti jį, super sielą, visą ko valdovą, gelbstinti nuo visų negandų. Pakartosiu. O karaliaus Bharatos palikonė. Kas nori atsigratyti kančių, tas turi klausytis apie dievo asmenį, garbinti ir atminti jį, super sielą, visą ko valdovą, gelbstinti nuo visų negandų. Komentaras. Ankstesnėme posme Šri Šukadevos Gosvamis kalbėjo apie kvailus, materijoje įklimpusius žmonės, kurie, siekdami patogesnio materialaus gyvenimo, švaisto savo brangų laiką miegui, lytiniams malonumams, neriasi iš kailio dėl savo gerovės, rūpinasi būrių giminaičių, kurie pasmerkti nugrimsti į užmarštį. Tokie materialūs veiksmai traukia gyvąją sielą į užburtą ratą. Pagal karminės veiklos dėsnį, ji nuolat gimsta ir miršta viena iš 8 milijonų 400 tūkstančių gyvybės formų – vandens gyvių, augalų, roplių, paukščių, žvirimi, necivilizuotų žmogumi, kol galiausiai vėl gauna žmogaus kūną, o sykiu ir galimybę ištrūkti iš karminės veiklos nelaisvės. Vadinasi, trokštantis ištrūkti iš šio įdingo rato, neturi elgtis kaip karmis, tai yra mėgauti savo darbo rezultatais, tiek gerais, tiek blogais. Vardant save žmogui nevalia kurti nei gėrio, nei blogio. Visą savo veiklą reikia skirti aukščiausiam viešpačiui, viršiausiam visako valdovui. Taip patarė Bhagavad Gita 9.27, kur nurodama, jog žmogui privalu veikti tik viešpaties naudai. Todėl pirmiausia, būtina pažinti viešpatį, klausantis pasakom apie jį. O gerai permaščius, kas išgirsta, imtis šlovinti jo darbus bei žygius. Tik taip niekada neužmiršime viešpaties, transcendentinės jo prigimties. Pasakojimu apie viešpatį klausimasis ir jo šlovinimas yra tapatus transcendentiniai viešpaties esmei. Tai leidžia būti greta viešpaties ir pasiekti bebaimiškumą. Viešpats yra supersiela paramatma. Jis glūdi visų gyvų asybių širdyse ir atsiveria kiekvienai savo sukurto pasaulio būtybei, kuri klausosi pasakomą apie viešpatį ir išlovina. Pasakomą apie viešpatį klausimosi, jo šlovinimo praktika svarbi kiekvienam. Kad ir kokiai veiklai apvaizda pažadintų žmogų, šie du metodai leis visada sėkmingai gyvendinti savo siekius. Yra įvairių kategorijų žmonės – karmiai, filosofai empirikai, jogai mistikai, besąlygiškai viešpačių atsidavę baktai. Savo siekius visi gali gyvendinti tuo pačiu būdu. Visi norėtų būti be baimė ir amžinai laimingi. Didžiojo dvasios autoriteto Šrilos Šukadevo Gosvamio paskelbtoj Šrimad Bhagavatam siūlo patį geriausią būdą, kaip čia ir dabar pasiekti šį tikslą. Pasakojimai apie viešpatį, viešpatį šlovinimas sudvasina žmogaus veiklą ir taip visiškai pašalina net pačias materialių kančių sampratas. O toks komentaras šito šlokos. Ir pažiūrėsime, ką rašo 9.27 šloką.
kur papada duoda nuorodą. Į čia. Taip. Dar kartą pasiklausykim. Tas Madhvarata Sarvatma Bhagavan Ishvaro Hari Shrotavya Kirtavyasha Smataravyasha Shchatabhayam. O karaliaus Bharatos palikonė, kas nori atsikratyti kančių, tas turi klausytis apie Dievo asmenį, garbinti ir atminti jį, super sielą, visą ko valdovą, gelbstantį nuo visų negandų. Apie ką eina kalba? Kalba eina, kad Šukadeva Gosvamis čia išdėsto mūsų materialaus pasaulio, kiekvieno iš mūsų gyvenimo prasme, esme. Kiekviena gyva būtybė šitoje visatoje, o jų yra skirtingų, čia parašyta 8 milijonai 400 tūkstančių kūnų. Sakoma, kad 8 milijonai gyvų būtybių sudaro vandens gyviai, augalai, ropliai, paukščiai, žvėris ir necivilizuoti žmonės jau priskiriami vis tiek žmonių kategorijai. Į mūsų panašių, sakoma, yra 400 tūkstančių. Jūs turbūt iš pasakų žinote, iš legendų, net senovės mitų, Graikijos, minotaurai tokie, ne, kad Mino saloje gyveno, ne, minotauro žmogus, jautis. Kentaurai, iškia, kentaurai tai kaip žirgai su žmogaus kūnu, ar ne. Nagai, taip aprašo, iškia, vedinė literatūra. Ir Maharadža Parikštą sudegino, reiškia, viena iš gyvačių, reiškia, takšaką skraidanti. Tai žmogaus galva, gyvatės kūnas. Ir daugybė, aš galėčiau vardinti tuos pavadinimus, ne visus jie primenu. Reiškia, įvairiausių mūsų panašių yra gyvų būtybių. Tai reikia suvokti, kad tai reiškia 400 tūkstančių mūsų panašių. Tai be gal ne 40, ne 400, o 400, reiškia, 400 tūkstančių. Tai kokia ta visa ta... Yra, žinom, pusdėviai visai kitokie, reiškia. Yra apsaros, rojaus, reiškia, kurtizanės, merginos, kur nu be galo gražios. Sakoma, nei viena žemės gražulė, ne tik tu jai net įternaitės. Taip, reiškia, viešpačiai būdai pasakoja, reiškia, jo vienas iš tarnų, sako, Utara gražiausia, reiškia, tuo laikotarpio mergina, ne tik tu jai net įternaitės. Nors Utara buvo gražiausia tuo metu laikotarpį, būdus laikais, mergina. Net tik tu, net neimtų tokios jūs gražios. Ir visokiausių kitų būtybių, reiškia, šitoje visatoje yra. Ir nes nepriklausomai, kur mes randamės, ar žemėje, ar rojinėse planetuose, ar demoniškose, ar pragale, iš esmės visi patiriam kančią. Žmogus gimsta, tai jau kančia. Sensta, tai didžiulė kančia. Visiems baugu, kai senstame. Sergame. O sergame pastovė, arba psichikoje, arba fiziniam kūne, reiškia, vienas iš kūnų mūsų serga ir mirtis. Mirtis gazina kiekvieną žmogų. Ir čia Šukadeva Gosvamis sako, jis aiškino, kad kas nori atsikratyti kančių, mes aišku priprantam prie kančių. Sako, pragarė žmogus irgi pripranta prie kančių. Yra įvairūs pragarai, pragarų sistemos, yra kur visas pragaras kaip metalas įkaitintas, reiškia, žemė karšta, negali su abiem kojom pastovėti. Ir tada žmogus ką daro, jis koja keli, šoka taip, pulkoja pakeli, reiškia, tau nu, normalu, vienai bent kojai. Tai karštai, taip pastoji, jis negali ant jų stovėti, taip kojom turi kilnuoti. Ir tuo metu, kai pakeli koja, biškai atrodo geriau. Nu, patiri, iškenti, tau geriau. Vėl nuleidi vėl taip, turi žmogus pastoji trypti, ant tie karšta viską. Pragarų sistemos iš vis baisios, reiškia, ten nors sekundę tu, reiškia, yra pragarai, kur metą tave nuoluos, tu jis užsimuši, reiškia. Ir kol tu užsimuši, va tą akimirką, tu pailsi, ir tave vėl atgavina, į vėl metą, užtime kalną, į vėl metą, į vėl tave išdrapsiu, į vėl nuo kalną, į vėl į apačią. O kokio baimė? Tuo metu tu, kol aš įgimsi, tu vėl atsigauni, tau liktai gerai, kol tempi į kalną, vėl metą, vėl tu baimė visą laiką, tokie pragarai. Kol strina tavo protas. Reiškia, kur tu tampi, nu, kaip žolė, be sąmonės praktiškai. Kol vėl tave leidžia čia įsikūnyti žemę. Reiškia, vėl tu samskaros naujo susidedi, tu vėl iš naujo evoliucionuoji. Tokios sistemos. Kam ta sistema sukurta? Sistema sukurta tam, kad mes sugrįžtume į savo pradinę padėtį, kad mes suprastumėm, kad mes esame dalis. Dalytė to didžio, reiškia, viešpatės dalytė. Kad mes galim gyventi be kančių. Bet žmogus skirtingai nuo kitų gyvų būtybių, matot, jis turi intelektą, jis turi visai kitokį protą. Mes turėtume protauti ir klausimą, o kągi aš čia turiu daryti, ką turiu veikti, kaip aš turiu čia būti laimingas. Bet mums tas nedaina.
Tai va, ir čia sako, kas nori atsikratyti kančių, žiūrėkit, formulė. Mums konkrečiai duoda. Mes dabar kenčiam savotiškai, kiekvienas kažką tai kenčiam. Nu, gal Rimas prabūjus nekenčiam, praktiškai viską turi. Ar jums sukuria kas nors nėra mūsų, Rimai prabū. Darbdavys gal biški, žmona čiučiut, dukra reiškia, dar kiti, va, tai. Jums pačiam gal galva kartais skauda, va, kančios tokios. Nedidelės. Reiškia, jeigu neitumėt Krišnos sąmonės kelių, jos tik didėtų paskui palaipsniui. Ir man tas pats didėtų, ir kitiem didėtų. Bet kadangi gaunam žinojimą gaunam, mes dar praktikuojam atsidavimo tarnystę, tai mūsų tos kančios tampa kaip nebekančios, priimi lengvai. Tai va, bet šiaip mes kiekvienas kenčiame savotiškai. Žiūrėkit, per būrį, net ir čia mums gyvenat, kiekvienam reikia pasispausti. Kiekvienam kažkas pamato kažkokią klaidą, nedadarėm, padarėm kažką, tai pasako pastabą. Ir mums tai užgauna jau tą ego. Jeigu ego nėra, mes ramiai reaguotumėm. Bet jeigu ego yra, man pasako pastabą, kad aš blogai ir pagaminau, išlaviau, čia neprižiūrėjau, laiku neatsikėliau, man jau tai skaudu, suprantat? Kolego pas mus yra, mums skaudu visą laiką. Mums atrodys, kad aš irgi normalus, aš nieko nedarau, tik man prie manęs kabinasi kažkur. Tai. Moderniam pasaulyje iš vis iškart pakvies muštis, pasakyt kam nors pastabą. Kad tu čia girtas, trukai, ne vietoj, šūkoj, sakys, einam, davai, pasikalsim. Arba aš net neklaus, duosiu nuos iš karto. Va, moderniam pasaulyje šeimoje iš vis vyksta pastovi kivirčiai. Mūsų didelė šeima, bet matot, mes kažkaip dar išgyvenam. Šeimoje vyras su žmona negali sugyventi. Praktiškai, kiekvienam materialiam pasaulyje, jeigu materialiai sąmonė, kiekvieną dieną vyras su žmona pykstasi. Kiekvieną dieną tėvai su vaikais pykstasi, tėvai šaukiant vaikų, nes ten materialiai sąmonė. Kiekvienas nori ten nieko nedaryti, kiekvienas nori tenkintis ir tai veda prie kančios. Kiekvieną dieną materialiam pasaulyje reikia kautis dėl pavalgymo. Dėl valgymo, kad pavalgyti reikia daug dirbti. Kad pavalgyti, kad reiškia dirbti, tą dirbti turi išlaikyti va namus tokius. Turi mokėti už elektrą, už vairias paslaugos, už tai, kad nuėtum pas gydytoją. Atėjo laikai, kai tu nuėsi pas gydytoją, tau gal suteiks pirmą pagalbą, jeigu tu ten kraujo žaizda. Ir daugiau paleis, sakys, kur tavo socialinis draudimas. Ir tu vaikščiusi, vaistų nenusipirksi. Nesvarbu, kad jie nepadeda vis tiek. Ar padeda, nepadeda, tu tikiesi, kad ten tave pasirūpins. O dar ateina toks dalykas kaip senatvė, kai tu negali girdėti gerai, negali matyti, iš vis nebesaugi to pasaulio, iš vis nebesusigaudi, kartais negali judėti net. Va kaip. Tokie baisumai materialiam pasaulyje. Iš esmės, kiekvienas ten materialiam pasaulyje, kiekvienas, matot, gyvena su tvora, apsitvėręs, nieko neįsileidžia. Pabandykit, naikit pas kaimynus, dabar sakyt, noriu pavalgyti. Kis tai pasižiūrės. Labai nusteps net, kad jūs atėjot paprašyti pavalgyti. Netikiu, kad kažkas pakvies prie stalo. Taip sakys, kad einam prie stalo, dabar paruoštą stalą. Sakys, eik valkat, tai dar kažkur, nu, iš polis iškviesiu, šunį paleisiu, arba dar kažkas. Labai keista, mums tai tapo nuo tokių, reiškia, įdomių reiškinių, keistumų niekas beveik ir nevaikšto. Dažniausiai žmonės supranta, jeigu ateina kažkas, tai tik valkat ateina. Va, kad normalų žmonės neateina. Taip yra materiam pasaulyje. Tai va, kančių pilna. Pilna kančių. Ir čia sako, kas nori atsikratyti kančių, ar ne, tas turi klausytis apie Dievo asmenį. Matot? Jeigu norim kančių atsikratyti, reikia klausytis apie Dievo asmenį. Ką mes dabar darome? Toliau, garbinti, antrą formą klausaisi, garbinį. Ir atminti jį, atminti bent jau super sielos formai. Suprasti, kad Dievas yra viduje. Vienintelė būtybė, kuri mūsų niekada nepalieka, yra Dievas širdyje. Visi kiti mus palieka. Jūs negali pasimti, žmona, va, Aurimas pravot važiavo, be žmonos važiavo. Kodėl nepasimėt? Pabandykit tampytis į darbą visur, kitur. Ir ne jūs tampyti, eina į tualetą, einam šalia, va, sėdėk, dabar aš tupiesiu, ar dar kas, va, sėdėk čia, visur. Neįmanoma tampytis, matot, nėra tokio žmogaus, kad tampytų. Drabužius net keičiam, viską kenčiam, negalim kartu nieko nesivedžiuojam, o jo negalim išvaryti. Nepasakysi, dink iš čia, jis net neįs niekur. Jis visą laiką prilipęs, Viešpats mūsų širdyje prilipęs. Tai vienintelis liudininkas, vienintelė būtybė, kuri mus įveda į šitą kūną, va, kai vyksta reiškelytinis aktas, super siela parodo kelią sielai, mūsų įveda. Ir siela, mes, va, tos mažos dalytės, su kuriais energetinis vyro ir moters lytinio aktumą, tai traukia mus į vyro širdį. Tai super siela įveda, kanalą parodo. Mes atsidurėm čia širdyje vyro, sakoma, pirmiausia siela, paskui spermos pernama į moters kūną. Ir ten super siela pasilieka. Kai tik susiformuoja mūsų širdis ketvirtą mėnesį, mes atsidurėm jau širdies plotį, einame, super siela irgi ten kartu. Super siela, viešpats, parmatmos formų lyginamas, reiškia,
kaip paukštis, kaip ansakoma, du paukščiai tupi ant pipalos medžio. Vienas lesa savo veiklos rezultatus, tai reiškia mes. Mes dabar gaunam, turim šitą kūną, socialinę padėtį, atmintį, intelektą. Viską, ką dabar turim, reiškia, turim iš praeito gyvenimo, ką užsidirbom. Todėl kiekvienas pasižiūrėkim, kokie mes, kiek man metų, kaip aš čia atrodau, kiek čia turiu, kiek pinigų turiu. Bendrai, kiek supratim, čia iš praeito gyvenimo uždarbis. Ir šalia stoja tupi, reiškia, ta supersila, kitas medis, kitas paukštis, paukštis. Ir jis stebi, kaip aš čia vėl, ką čia darau kiekvieną dieną. Va. Lesu tą, lesu, jis mato. Ir kas svarbiausia, kad tik supersila sankcionuoja ir mums ką nors duoti ar neduoti. Todėl, jeigu mes kažko negaunam, reiškia, aš prisidarę supersila, aš pats nesankcionuoju, reiškia, man to nereikia. Suprantat kaip? Tik mano kvaidai užmačiai, aš galiu kartais norėti ištikėti, bet Viešpats neleidžia. Neleidžia, dėl kažko aš pridariau žaidimą, reiškia, pratyje. Gal nužudžiau žmoną, gal nužudžiau vyrą tenais, nužudžiau, jis neleidžia. Gal noriu vaikų, bet irgi aš piknodžiau, nenorėjau tų vaikų gal. Supranta, daugybė žmonių darosi abortus, va išmeta vaikus, tos gyvus iškrapšto. Kad iš vis nenori tų vaikų. Matėt, kokia dabar tragedija, važiuokit per Kauną, visi vaikšto su šunim. Močiutės visi, jaunisi, ne su šunim, visi vos paina su tom šunim, va viskas. Tai reiškia, tas žmogus vienišas. Pamatė žmogus su šunim, reiškia, jis visiškai vienišas. Jis neturi su kuo pasikalbėti, jis visiškai, visiškai, niekam jis nereikalingas tas žmogus. Net ir šeimoje žmonės gyvena per kašunis. Kartais vaikus turi, reiškia, vaikams nerodo dėmesio per kašunis. Ir šunis tampa arba vaikai, arba jie. Reiškia, nepasikalba iš širdies, uždari. Šunį atsiveria. Šunį paglosto, prisiglaudė. Geriausiai čia važiavom, kada čia, kokią dieną, kur čia sužeši turbūt važiavo, dar su jumis. Matė, žmogus šunį bučiavo. Ten aludė, čia rankam, kur šoko žmogui, trys alkoholikai stovi ten, girdė tokie, šokės kitam, tas bučiuojasi. Reiškia, jam labai smagu su šunim, tiesiog va. Nu, šo didžiulis, reiškia, toksai vilkšunis. Ant krūtinės stovi ir jis bučiuojasi, šunim jam smagu, nes čia draugas. Supranat, kai nu, tikras draugas, kuris bučiuoja, nieko nereikalauja tas šuo. Šuo nori jam tarnauti geras, žinot, laižo, net nu, meilė rodo šuo. O žmogus tai priima. Nes jo daugiau toks ateis ir reiškia, kam, tu ne žmona neprimsi lovas, sakys, eik, nusimaudyk dar kažkur, reiškia, va. Baisu. Žmonės vieniši. Visiškai vieniši, niekam nereikalingi. Niekam. Ir va, tik super siela taip jau veda tą žmogų. Ir super siela paramatma fiksuoja visus mūsų norus, visus darbus, visas mintis. Jisai fiksuoja, mums neįmanom pabėgti. Aš jau esu daug kartų sakęs, kiek ar 14 gyvų būtybių mus fiksuoja kiekvieną akimirką. Saulė fiksuoja dieną, mes ką darome. Jeigu esat skaitę pasakas, ten kai kažkas pradingsta, arba senoviai būdavo užbūrėm, arba išskrisdavo kitas planetas, eidavo koks nors vaikas ieškoti, arba pagrobama buvo, eidavo vaikas koks nors karalius ieškoti savo tėvo. Tai jis klausdavo. Saulė sakytų, Saulė, ar nematė mano tėvo? Saulė sako, aš visur apšviečiu, reiškia, visus kalnus, visas jūras, visas vandenis, reiškia, bet nemačiau ten, kur pasiekė mano spinduliai tavo, tarkim, tėvo. Mėnulio paklaus, sako, gal tavo tėvas ten kur nors naktį vaikšto. Ir žmogus eina pas mėnulį, sako, mėnulį ar nematėjai? Mėnulį sako, ten, kur aš apšviečiu, reiškia, nemačiau. Paklaus kvėjo, sako, jis dar galingesnis, jis įlenda ten, kur niekas neįlenda, o tvajo, ne? Ir žmogus klausė vėjo, ar nematėjai, ir jis sako, aš ten ardžiau visur, lindau, ten kažkur radau. Nes yra uolos, dar kažkas vietos, kur neįlenda, nei saulė, nei mėnulis, vėjas visur gali lysti. Ir vėjas ten sako, ten yra, taip anksčiau būdavo. Tai va, jie fiksuoja viską, kai jie liudininkai mūsų veiklos. Ir sakoma, viską dar fiksuoja maradžas. Jis turi tarnus, šnipus. Reiškia, tai šnipo, dieną naktį rašo, ką mes darom, ką nedarom. Ir paskui, kai ateina ta paskutinioji, jie pasišūkia skaityti, ką ten pridarė nantarą. Ir ten jis... Ojai, va taip va, perskito. Ir maradžas sako, į pragarą. Ten jie klausė, į kurį pragarą. Man daug pragarų yra. Tai va, taip yra, tai su super sila. Tai čia Šaunėjau Gosvami sako, super sila viso ko valdovas ir gelbsti mus nuo visų negonų. Tai jeigu mes kažko negaunam, reiškia, to nereikia. O mes turėtume tą priimti. Krikščioniškai maldu yra geri žodžiai. Tie mūsų, kuris esi danguje, tiesiai šventas tavo vardas, tiesiai tavo valia. Matot. Turėtumėm, sako tikras jogas, viską priima, žiūri vienodai. Į džiaugsmą,
Ir visas problemas vienodai. Mes neturėtumėm, reiškia, nei per daug džiaugtis, nei per daug liūdėti. Čia viskas yra norma. Ir Prabhupada aiškina, kad kvailus, materijų klimpusi žmonės, kurie siekia patogesnio materialaus gyvenimo, švaisto savo brangų laiką miegui, lytiniams malonumams, neriasi iš kailio dėl savo gerovės, rūpinasi būrių giminaičių, mūsų giminaičiai, vaikai, ten seneliai, pusbroliai, dar kažkai, kurie pasmerkti nugrimsti užmaršti. Jie dingsta. Kaip taisyklė, trečia karta jau nebežino savo senelių, kur palaidota. Apie prosenelius jau nekalbu. Beveik nežinom. Nei jų gimimo datų, nei dar kur nors. O dar ten, jeigu turėtumėm, taip šiaip turėtumėm žinoti iki 7 kartos. Mažiausiai. Žinot. Pavyzdžiui, pabandykit atkasti savo. Senelius gal žinot. Bet tai, kokie buvo, tarkim, jūsų močiučių ten mergautinės pavardės. Ko buvo neištikėjusius. Iš kokio krašto, kokių metų. O ketvirtą kartą, o penktą, o šeštą, o septintą, matot, kaip įsisklaidų, viskas dingsta. Kaip ir mes dabar medituojam, galbūt va, užauginsim vaikus, ten dar. Jie išėjus, jų savas gyvenimas, jų norai tokie. Tai ateina atskiros sielos, individualus žmonės, kurie iš vis mūsų ne vaikai. Ir tik sąlyginai Viešpats duoda mums pažaisti, padėti jiems irgi išsivaduoti, padėti jiems, kad jie nepatirtų kančių, tačiau mes iš vaikų tenkinamės. Vaikus mes spaudžiam, mokytis dar kažką, tai reiškia tenkina, mes norim iš jų irgi spausti džiaugsmą. Mes spaudžiam iš žmonos džiaugsmą, kiek įmanoma, su traiškom, vyra žmona su traiškom, paskui iš vaikų drebinam, kad irgi mums darytų džiaugsmą, kad mes būtumėm jai patenkinti. Norim, kad vaikai gerai mokytųsi, mes patenkinti. Norim, kad vaikai ten turėtų pinigų, uždirbtų šeimoje, mes norim tenkintis. Mes negalvojam, beveik niekas negalvoja, kad vaikai išsivaduotų. Vieni vienetai. Gal Aurimas va prabu jau galvoja, kaip dukra jau įsivaduos, reiškia. Šitai Egidijus turbūt va prabu galvoja, kaip, reiškia, guranganitė andai įsivaduos čia. O tai tėvai turėtų galvoti. Iš vis vediniai visuomeniai sakoma, kad tėvai net neturi pradėti kūdikio, jeigu negalvoja, kad tas vaikas išsivaduos, palik šitą materialą pasaulį. Tiek turėtų būti sąmoningi. Ir Prabhupada sako, tie žmonės, kurie nori trokšti ištrūkti iš įdingo šito rato, iš gimimo mirties, neturi elgtis kaip karmiai. Karmiai, tai reiškia mėgauti savo darbo rezultatais. Tie gerais, tai blogais. Vardan save žmogui nevalia kurti nei gėrio, nei blogio. Visą savo veiklą reikia skirti aukščiausią Viešpačiui, viršiausiam visako valdovui. Tai va, Bhagavad Gita, 9 skyrius, 27 tekstas sako, jat karoši, jat aš naši, jak džuhosi, dadasi jat, jat tapasiasi kuntėje, tad kurušvamat ar panam. O kuntis sūnau, čia Krišna kreipiasi Arjuna, kad ir ką tu darytum, įsiklausykite žodžius, kad ir ką tu darytum, valgytum, atnašautum, ar atiduotum, kokias askezes tu atliktum, daryk tai kaip auka man. Bet ką darytumėm. Bet kokį darbą. Ar aukotumėm net. Net ir pinigus, jeigu aukojam, reiškia, matot, viską, ką bedarėjau, viską atnašautum. Ar viduotum. Kokias askezės, va, nevalgom tenais, einam į paskaitą, dar kur nors, sako, daryk kaip auka man. Prabhupada aiškina, kiekvieno žmogaus pareiga tvarkyti savo gyvenimą taip, kad jokiomis aplinkybėmis jis neužmirštų Krišnos. O įsivaizduot, kaip mums, kiek trukdžių pristatyta čia, kad mes jį užmirštumėm. Visą aplinką tai padaryti, kad mes užmirštumėm Dievą. Kad galvotumėm apie kažką kitą, tik ne apie jį. Ir labai sunku jį atsiminti. Be galo sunku, mūsų įtraukia tą materiją ir viskas. Va. Kiekvienas turi dirbti, kad palaikytų gyvybę. Todėl šiame posme Krišna siūlo dirbti jam. Darbdavys mūsų turėtų būti Krišna. Kad gyventum, reikia valgyti. Ir tas valgys turi būti Krišnai, paukoto maisto likučiai. Kiekvienas civilizuotas žmogus privalo atlikti tam tikrus religinius ritualus. Todėl Krišna siūlo, darykite tai vardan manęs. Tai vadinama arčana. Kiekvienas turi polinkį aukoti. Krišna sako, aukok man. O tai reiškia, kad stopytų pinigų perteklių reikia skirti Krišno sąmonės judėjimo remti. Dabar žmonės labai domisi meditacija. O ji neparanki šiame amžiuje.
Tačiau tas, kuris 24 valandas per parą medituoja Krišną, su maldos karoliais, kartuodamas Hare Krishna Maha mantrą, iš tiesų yra didžiausias medituotojas ir jogas. Šią mintį patvirtina šeštasis Bhagavad skyrius. Va, kaip įdomiai. Ką daugiau Krišna sako ir ką sako reiškia Šila Papada? Sako pasakojimu apie viešpatį klausimasis ir išlovinimas yra tapatus transcendentiniai viešpatės asmei. Tai leidžia būti greta viešpatės. Jeigu klausomės kažkokių istorijų apie Krišną arba apie jo atsidavusius, mes šalia Dievo. Ir ką pasiekti? Pasiekti bebaimiškumą. Visi mes kažko bijome. O bijome todėl, kad mes darome kaip vagis kažką dėl savęs. Žmogus visada neramu, kai jis daro kažką dėl savęs. Bet jeigu mes tai darome dėl Dievo, mes nieko nebijosim. Nieko nebijosim, visiškai. Ir viešpats kaip paramat mums visada apgins. Net jeigu iš pašalies atrodys, kaip šiuo atveju Maharažas Parikšitas yra prakeiktas, jį turi nužudyti, reiškia gyvatę sudeginti, bet jis bebaimiškai sėdi, nes jis žino viskas, dabar aš iškeliausiu ten, iš kur daugiau niekada nebegrįšiu, čia, nebus kančių, aš grįšiu į viešpas viešpatį, į dvasinį pasaulį. Jis nebebijo. Kaip Prabhupada nebijojo, reiškia, palikti šito kūną, kaip nebijojo Sarvasvatį palikti kūną, kaip nebijo kiti vaišnavai palikti kūną. Jie visiškai ramus, reiškia, išeina iš to pasaulio. Nes jis žino, kad keliauja pas viešpatį. Jeigu užmės geryšį čia su viešpačiu, viešpats niekada nepaliks tavęs ir neišduos. Tačiau jeigu nėra ryšio su viešpačiu, mes pasitikim savo jėgomis, tai aišku, mes bijosime. Mums bus neramu. O kurgi aš pakliūsiu? O tas pakliūjimas gali būti labai greitas. Mes nežinom, kai važiuojam, kai einam, bendrai apvirsti gali. Gali užspringti, gali dar kažkas atsitikti. Nežinai, kaip bus su to mechanizmu. Sako, pasakojimą apie viešpatį klausimosi, jo šlovinimo praktika svarbi kiekvienam. Kad ir kokiai veiklai apvaizda pažadintų žmogų, šie du metodai leis visada sėkmingai įgyvendinti savo siekius. Mokai. Ir Prabhupada gale sako, pasakojimai apie viešpatį, viešpatį šlovinimas sudvasino žmogaus veiklą. Sudvasino. Na, tas, kai gaunam, reiškia, skonį, mums viskas nebeįdomu. Vat kūnas, suprantat, vat jūs susitinkat jau savo senus draugus, su kuriais bendravot prieš 20 metų, prieš 10, 15, 5. Ir matau, kad jau neįdomus jų pokalbį, jų problemos, dar kažkas. Jūsų tai nedžiugina, visiškai ten kažkur ten gyvena, būtėsi grybavai, nebeįdomu. Nebėra skonio. Suprantu, kad net naiviai atrodo tie jų pasakojimai, jų problemos. Jūs gaunat kitą energiją. Jūs matote jau, dėl ko tos kyla problemos. Kad žmogus kažko nedaro, netarnauja savo artimui, nesimeldžia. Visi, reiškia, karminiai veikloje žmonės yra neramos be galo. Visi kažko siekia, visi konkuruoja. Visi konkuruoja. Vieni kitiems pavydi. Va kaip yra. Todėl reikia sudvasinti savo aplinką, klausantis Šrimad Bhagavatam, Bhagavad Gitos. Reiškia, priimantis savo gyvenimą dvasinį mokytojai. Ir šiandien aš noriu paskaityti vėl toliau apie Šrilos Prabhupados nurodymus, kas liečia šeiminį gyvenimą. Tai labai svarbu, kadangi mes čia šeimoje gyvename, visi didžiulė šeima ir kas liečia reiškia tą šeiminį gyvenimą, visų tų, kurie dar kurs iš jūsų šeiminį gyvenimą, kurie jau turi šeimas ir jeigu kurs jūsų šeiminį gyvenimą jūsų vaikai. Va, ką reiktų žinoti, kaip Prabhupada nurodo reiškia pagal vedas, ką turėtų daryti vyras ir žmona šeiminiam gyvenime. Tai labai įdomu, kadangi Šrila Prabhupada pats buvo šeimos žmogus, turėjo 6 vaikus, paskui jis paliko šeimą ir atsidavė dvasiniai praktikai. Ir jo mokiniai daugelis turėjo ir tebe turi šeimas. Dar yra daug Šrilos Prabhupados mokinių, kurie gyvena šeimose. Vienas ryškiausių pavyzdžių pas mus, kai atvyksta, Sankaršnada Sadharis, savo žmona. Matėt, kaip jie sutarė, kaip jie sugyvena. Kaip jie kartais net ginčiausi dėl Krišnos, ne? Vienas kitą, tai yra gražus, kiekvienas nori savai pasitarnauti, tai yra gražus santykiai. Dvi asmenybės, dvi didingos asmenybės. Tai tos asmenybės, kurios praktiškai gyvena jau dvasinę pasaulį. Tai vat yra pavyzdys. Tai ką Prabhupada sako tuose savo laiškuose? Va jis Brahmanandai rašo, 68 metais, vienam iš savo mokinių. Kai aš atvažiavau į San Franciską, reiškia, Niujorke, tu man pranešiai apie galimybę, kad tu galėtum daryti kartu biznis su Misteriu Kalmanu.
Brahmananda rašė, kad jis nori daryti su Kalmanu kažkokiu taip biznį. Klausė Prabhupados, kaip, ką daryti. Sako, bet tuo metu man, pas mane atsirado rimtos abejonės, kad tu galėtum padaryti kartu su juo tą biznį. Aš, sako, svarščiau, dvejojau. Taip jau padaryta, kad tu vis dėlto pradėjai, reiškia, daryti tą biznį. Ir dabar, sako, pasistenk, reiškia, nutraukti santykius su misteriu Kalmanu, nes atsidūrė į sudėtingų situacijų, reiškia, problemos iškilo. Sako, nesugadinamas santykių, reiškia, nesugadinamas santykių. Dėl ko sakau, nes mes darom verslus, dar kažką, reiškia, Krišnos sąmonėje, šiaip jūs kažką darot. Tai Prabhupada įspėja, žiūrėt, ką jis sako. Čaitanya Mahaprabhu ypatingai, reiškia, perspėdavo savo atsidavusius apie santykius su žmonėmis, kurie turi pasaulietinį mąstymą, kurie turi pasaulietinį, reiškia, karminį mąstymą. Atsidavo santykius su tais, kurie turi pasaulietinį mąstymą. Labai perspėjo, sako, dėl tokių santykių. Sako, pagal vedinius principus, tik brahmačiai, vanaprasų sanijasiai, reiškia, sanijasiams rekomenduojam pilnai pašvesti save Krišno sąmonėje. Nes jie jau išsilaisvino nuo pinigų problemos. Grihastka, sako, turi palaikyti visas tas tris visuomenės grupės. Tai reiškia brahmačiarius, vanapraskas ir sanijasius. Sako, vis dėlto geriausias mūsų šaltinis, mūsų pajamos, vis dėlto yra aukos iš dorybingų žmonių, Krišno sąmonėje. At mes irgi laukiam aukų iš dorybingų žmonių, Prabhupada taip sako. O taip pat, sako, mūsų žurnalų ir knygų pardavimai. Prabhupados laiku buvo labai platinamos knygos. Atsidavė už milijonus, reiškia dolerių ir platinau knygų. Visus tarp įstaidavosi iš šventyklos. Mes irgi platinam knygas, bet tų knygų, aišku, mes labai mažai išplatinamės. Neturime tokios angirinos grupės, kuri vaikščiotų va mieste siūlytų knygas. Mes dabar tik pradėjom žurnalą leisti. Kol kas jis, aišku, dar to pelno neneša, kad mes galėtume jį panaudoti tas lėšas savo veiklai, vėl plečiant Krišno sąmonę. Sako, tai irgi savotiškas biznis. Biznis, kai platinamos knygos ir, reiškia, platinamai žurnalai. Tačiau tame nieko blogo nėra. Jeigu mes, reiškia, nusprendžiam daryti tokią veiklą, kaip ir biznį Krišno sąmonėje, tai reiškia, tai reikia daryti savarankiškai, be pašalinių, reiškia, dalyvavimo. Kad jie nebūtų tame biznėje. Karmiai žmonės, kad nebūtų mūsų biznėje. Atskirai sako. Sako, mes galime visada priimti iš išorės, reiškia, pinigines aukas. Galim priimti aukų formoje arba reiškia skolintis. Tačiau mes neturime vesti kartu su jais, reiškia, kartu verslo daryti, kadangi jų gyvenimo tikslai skiriasi. Kadangi karminių žmonių skiriasi gyvenimo tikslai. Mūsų tikslas, matot, visus pinigus nukreipti į atsidavusių mokymą, reiškia, į Krišnos sąmonės plėtrą, kad žmonės dvasingėtų. Jų tikslas visų verslų, reiškia, pasitenginti. Jų tikslas visas skirtumas. Jie nori ką, nusipirkti mašiną, pasirodyti kažkam, pastatyti namą savo, kažkur įskrist, pailsėti. Mes atvirkščiai plečiam, kad žmonės sąmoningėtų, kad jiems būtų laimingiau gyventų. Vat visi tikslai skiriasi. Toliau. Prabhupada moko. Sako, tėvo ir mamos pareiga reiškia atiduoti vaikus į Krišno sąmonę ir taip išgelbėti juos nuo reiškia būsimos mirties nagų. Šimat Bagatome sakoma, kad žmogus neturi tapti vyru, reiškia tėvo arba mama, jeigu negali prisimti atsakomybės, kad sustabdytų savo vaikų gimimo mirties ratą. Va, tėvai turi galvoti, jeigu jau gimdysim, kad mano vaikai įsivaduotų, kad jie daugiau negimtų ir nemirtų. Toliau. Sako, tėvų pareiga padaryti viską, kad vaikai auktų pakankamume, ne tik kad materialiai visko užtektų jiems, bet ir dvasiškai, kad jie viską gautų. Visas, reiškia, visas donas. Todėl dvasinis mokymas vaikų turi prasidėti nuo pat
vaiko reiškia gimimo. Nuo pat gimimo reikia vaiką reiškia mokyti. Komara atšarėt pradžno. Širmat Bhagavatoje Maharadža Prahladas sako, kad dvasiniai sąmoniai, Krišno sąmoniai, vaiką reikia pradėti mokyti nuo pat gyvenimo pradžios. Kaip ir, reiškia, išsilavinimą duoda nuo pat, reiškia, nuo vaikystės. Toliau Prahlada, rajarmai sako, negalima, reiškia, suteikti kažkokios žalos, nerimo gyvūnams, kaip pavyzdžiui, elniams, kupranugariams, asilams ar beždžionėms, net negalima suteikti nerimo ar kančių musėms ir gyvatėms. Net jeigu gyvatės ar kiti gyvūnai įeina į mūsų namus ar į mūsų lauką, jeigu žemę turim, reiškia, ir kažką suvalgo, tai negalima iš jų net vyti iš ten. Įsivaizduoti, kaip Prabhupada sako. Jie sako, turi teisę maitintis. Ir šitą maistą jiems duoda Viešpats, ne mesgi. Reiškia, vieni suvalgo daugiau, negu priklauso, kiti mažiau. Tačiau jie nieko iš namų neišneša, tie gyvūnai, Prabhupada sako. Jie yra geresni negu žmonės. Taip aš. Jeigu žmogui leisti lauką, kur mes kažką turim, arba į sodą, jis pasistengs paimti viską, kiek galės išnešti su savim. Kad paskui parduoti, arba, reiškia, turėti atsargų. Bet joks gyvūnas taip nedaro. Todėl gyvūnas, reiškia, yra geresnis negu žmogus. Va. Todėl su nekaltais gyvūnais grihaskai negali, todėl reiškia, su nekaltais gyvūnais grihaska turi elgtis kaip su savo vaikais. Įsivaizduot, kaip sako Prabhupada. Kaip moku. Mes muzė pamatom, kaip karmė savo, ir užmušti, žinot, ir gainius tą musę po visus namus, kad užmušti. Va, kaip moko. Tu čia jis rašo malatį. Tu klausi manęs, ar man sunku buvo užsiimti atsidavimo tarnystę, kai aš buvau šeimo žmogumi. Malatį reiškia klausė, Prabhupados, ar jam buvo sunku atsidavimo tarnystę užsiimti. Va, mes šeimoje gyvenam, ar sunku užsiimti. Prabhupada sako, gyvendamas, reiškia, šeiminį gyvenimą, aš griežtai, reiškia, laikiausi reguliuojančių principų. Bet mano žmona nenorėjo man padėti, reiškia, tinkamų būdų. Prabhupados žmona nenorėjo padėti, reiškia. Todėl aš turėjau ją palikti, reiškia. Ją palikti. Reiškia, jis rašo malatį. Po to, kai tu atlieki savo namų reiškia, šitos šeimininkės pareigos, pasistenk, kaip galima daugiau, reiškia, prižiūrėti ir pasitarnauti Viešpačiui Džagannatui, reiškia, gyvybės pas jos Džagannatus. Bet svarbiausia, tu turi griežtai, reiškia, kartuoti 16 džapos ratų. Tai tave apsaugos nuo bet kokių, reiškia, pulimų. Jeigu kartais šeimos žmonėms ne visada išeina laikytis taisyklių ir nurodymų, tai nėra baisu. Reiškia, tu turi iš visų jėgų reiškia, galvoti apie Krišną, Krišna tau padės. Jeigu tu savo širdyje išlaikai norą būti švarė ir tyra atsidavusi, reiškia, tu tyra atsidavusi. Jeigu savo širdyje mes išlaikom norą, Prabhupada rašo, būti tyrais ir, reiškia, ir tarnauti tyrai, tai reiškia, mes tyri, tai Prabhupada rašo. Krišna tau padės. Tau svarbiausia širdyje išlaikytą norą. Svarbiausia, ką mes norėtumėm širdyje, reiškia, būti tyri. Ir galia sako, tikiuosi, kad pas tave ir pas tavo vaiką viskas yra gerai. Toliau, jis rašo Gaura Sundarai. Labai gerai, kad Govinda Dasi ruošia tau valgyti ir kad jinai vykdo mano nurodymus. Vyro pareiga reiškia pilnai globoti savo žmoną. Pilnai. Ir vyras turi apsaugoti žmoną nuo materialios majos.
O žmonos pareiga rūpintis vyro asmeniais poreikiais. Reiškia, taip vyras ir žmona, tokioje dvasioje bendraudami, turi užsiimti Krišnos sąmonę. Tokia mano misija. Jūsų šalyje, tai jis rašo čia apie Ameriką, reiškia, jūsų šalyje praktiškai niekas šeiminio gyvenimo tikrų net neturi. Niekas negyvena normaliai. O, reiškia, Krišnos sąmonės judėjimas duoda žmonėms galimybę taikiai gyventi namuose ir šeimoje. Londone trys šeiminės poros, reiškia, darbuojasi iš visų jėgų ir išsikovojo simpatijas tarp, reiškia, vietinių gyventojų. Savo savybėmis, elgesiu ir atsidavimu viešpačiai, jie pritraukia daugybę nuo širdžių žmonių į mūsų judėjimą. Aš noriu, kad tarp mano mokinių būtų tūkstančiai ir tūkstančiai šeiminių porų ir kad mūsų judėjimas pasklistų po visą pasaulį. Hayagrivi rašo, Prabhupada. Kas liečia gyvenimo sąlygų, tai grihastoms turi būti suteikta galimybė gyventi kartu, kaip vyrui ir žmonai. Jeigu tokios galimybės nėra, tai visos merginos turi gyventi vienoje vietoje, o vaikinai kitoje. Kas liečia brahmačarius, reiškia, tai neįmanoma tai padaryti, kad jie negalėtų bendrauti su grihastomis, reiškia. Bet brahmačariai turėtų gyventi atskirai nuo grihastų. Ačiutanandai rašo Prabhupada. Brahmačariai sanijasiai gali priimti materialią pagalbą iš kitų visuomenės, reiškia, narių sluoksnių. Grihaskos su brahmačariais ir sanijasiais į brahmačarius sanijasius turi žiūrėti kaip į savo vaikus. Reiškia padėti. Grihaskos į brahmačarius ir sanijasius turi žiūrėti kaip į savo vaikus. Čia gražiai rašo Prabhupada. Vrindavana Čandra jisai rašo. Sako ir taip, visada, reiškia, laikydama Krišną savo didžiausiu mokytoju ir pastoji maldaudama jo malonės, reiškia, toliau tarnauk Krišnai. Aš labai laimingas, kad tavo žmona padeda tau. Tokia iš tikrųjų tikros gyvenimo palydovės, reiškia, pareiga. Jeigu žmona padeda dvasiniam progresui, tai tada su vyru yra geriausias draugas ir filosofas. Jeigu žmona vyrui padeda dvasiniai praktikai, tai jis yra geriausias draugas ir filosofas. Ir čia toliau rašo pajudintas tekstas. Krišnos sąmonėje žmona niekada neturi būti vyrui našta. Ji turi būti idealus partneris. Todėl, reiškia, rodykite savo bendrataučiams pavyzdį, kaip vyras ir žmona, reiškia, kaip jaunos kartos atstovai gali gyventi kartu, reiškia, taikoje ir sutartyje, užsiimdami Krišną į tarnystę. Rašo Gopalui Krišnai. Aš mačiau San Franciske tavo žmoną. Reiškia, po jūsų vestuvių, reiškia, jinai tiesiog švyti, spindi. Iš tikrųjų, tau pasisekė, tau atiteko labai gera mergina. Reiškia, kaip tu to ir norėjai. Būk laiminga su ja ir gilink, reiškia, savo sampratą Krišnos sąmonėje.
Aš tikiu, reiškia, kad jinai bus puiki pagalbininkė tavo visose reikaluose. Jis rašo Svarupai. Labai ačiū už tavo laišką, kurį parašyti 1971 metais 8 birželio. Ir kad tu, reiškia, taip paukoji, reiškia, $50. Čia rašo, reiškia, didelė auka, $50. Tais laikais buvo. Reiškia, paukoji pinigus, kad tu vedėjai, reiškia, Susan O'Neill. Ir taip dabar tu esi, reiškia, vedęs Krišno sąmonėje, tai yra gerai. Tačiau, vis dėlto, šeiminis gyvenimas kartais gali būti rizika, reiškia, Krišno sąmonėje. Kadangi jeigu žmogus daugiau domėsi savo žmona negu Krišna, jis Krišna užmiršta. Tačiau, jeigu abu jūs, vyras ir žmona, atsimena Krišną, tada jų šeiminis gyvenimas tampa vaikuntcha. Vaikuntcha. Vienas iš mūsų ačiarių, Bhaktivinoda Thakura, buvo tobula grihaska ir mes turime jį lygiotis, reiškia. Ir reiškia, koks jis buvo puikus grihaska. Jis buvo, reiškia, ne tik puikus grihaska, šeimo žmogus, bet jis, reiškia, jo šeima turėjo daugybę vaikų. Vienas iš šių mano guru Maharadžas, Šilas Prabhupados, reiškia, guru Sarvasati, jo tėvas, reiškia, turėjo 11 vaikų. Kas liečia, kitas laiškas, Ravinat Svarupai, kas liečia gyvenimo šeimo žmonių šventykloje, tai Indijoje ne vienai moteriai neleidžiama nakčiai pasilikti šventykloje vienai. Tačiau, reiškia, iš vis Indijoje neleidžiama ne vienai moteriai gyventi šventykloje, taip rašo. Tačiau, kas liečia čia mūsų, reiškia, judėjimą, dėl mūsų pamokslavimo, aš leidau reiškia, moterims gyventi šventyklose. Tačiau šventyklose daug brahmačarių sanyasio, o vyrai ir moteris gyvenantis kartu, reiškia, tampa aistrų šaltiniais. Taip, kas čia daro. Savo kiekvienas šeimo žmogus, kaip ir bet koks, reiškia, tikras pilietis, turi rūpintis ne tik apie savo šeimos gerbavį, bet ir kad jo giminaičiai turėtų viską, ko reikia. Kad jie nebadautų, reiškia, turi pasirūpinti, reiškia, net jeigu šeimoje gyvena nedriežas, pasirūpinti nedriežu, kad šeimoje nebendrauti. Nu, būna kartais driežų. Tai va taip šeimos žmogaus, reiškia, pareiga. Sako, griežta šventyklos dienotvarkė skirta pirmiausiai tiems, kai jis gyvena šventykloje. Grihaskoms prisėna gyventi ne šventykloje ir jie negali laikytis tų režimo tų žmonių, kurie gyvena šventykloje, grihaskoms. Tačiau tai nereiškia, kad grihasta turi atsakyti visai nuo dvasinės praktikos. Va, kaip sako. Taip. Čia jis rašo kitam, reiškia, danavyrai. Jeigu tu, reiškia, vedėjai, tai tu neši pilną atsakomybę už savo žmoną visą likusį gyvenimą. Jeigu tu jai tikrai tarnauji, tai jinai tau tarnaus, reiškia, klausys tavęs. Ir tu mokysi ją Krišnos sąmonės. Ir būsi kaip jos dvasinis mokytojas. Kitaip, reiškia, vyrui ir moteriai sunku, reiškia, vystis dvasiškai. Nu, tokius praktikos. Šiandien daugiau gal neliesiu. Kitą dieną paskaitysim dar kažką.
Hare Krishna. Kokių klausimų turėtumėt? Žiūrovams. Taip, Aurimu. Hare Krishna. Hare Krishna. Minėjote apie žmonių tipus, gal galėtumėte plačiau paaiškinti, kas tai yra filosofai empirikai? Ačiū. Filosofai empirikai, reiškia, yra šešios vedinės filosofinės sistemos. Reiškia, tai teoretikai, kurie išvedžioja, reiškia, teorijas, kaip atsirado visata, kas yra aukščiausias dievo asmuo, kaip žmogui įsivėduoti ir kokia gyvenimo prasmė. Įvairios skirtingos teorijos, skirtingos šešios mokyklos. Tai tie, kurie filosofuoja, taip sakykime, praktiškai geniai, kurie realiai nieko nedaro, tik teorijos. Taip trumpai atsakyčiau. Ar patekusios į pragaro planetą sielos visada po to pradeda sąmonės evoliuciją vėl nuo žemiausio sąmoningumo kūnų? Ar patekusios, reiškia, sielos į pragarą pradeda? Čia priklauso nuo Yamaradžos, žiūrėjau, kokią bausmę žmogus padarė. Kokią bausmę žmogus padarė, kaip ar jam tik pragarė užteks iš pragaro vėl gaus žmogaus kūną, ar, reiškia, pradės nuo žemiausios evoliucinės tos dalelės, kokio mikrobo, žolės, gyvūno, dar kūnos. Viską apsprendžia padaryti žmogaus veiksmai tuo metu, kai jis gyvena žemėje. Ką jis pridarė tokiu? Čia kaip bausmė kalėjime, žinot, lygtinai gali išleis dar kažkaip. Analogiška. Anapusinis pasaulis yra atspindys šito pasaulio. Čia irgi panašios bausmės. Irgi kalėjimai išleidžia lygtinai dar kūnos. Daugybė bausmių. Kartais užtenka, jūs turbūt žinot, kaip istorijos rašo, kaip Yamaradžą, Yamadutai tarnai nuveda, sakykime, Yamaradžą paskelia ten bausmę. Įmesti, kokia ten upė yra, užmiršau. Teka, pragarė. Ir ten meta vieną iš kokių nusidėjėlių į tą upę. O ten knipšta visokių gyvių. Pilna. Ne taip kaip žuvų. Čia mes žuvų matom, nematom. O ten net vienas kitą valgo, reiškia, tiek knipždėti. Ir žmogų ten meta, nukalno į tą upę, žiūrti. Ir jis lekia upę ir neskęsta, o taip pasilieka ore. Ir nežino, ką daryti. Va, negali, dar kartą pakeliai, dar metai, vėl kažkas, kaip susilaiko, ten užšokinėja, nori pagauti, negali pagauti. Taip, ne? Ir jie tą, reiškia, sielą veda pas Yamaradžą. Va, sako, negalim nenuskandinti, kaip tu liepi atlikti bausmės. Ir Yamaradžą žiūri, reiškia, ką jis tokio padarė, ką negali nuskandinti, reiškia, pražiūrsoju, skiriant bausmę. Ir ten verčia biografiją, verčia. Pasirodo, jis kažkada ėjo ir pataikė, reiškia, jo pėdai sanėsio pieną. Kažkur, reiškia. Per žemę, žinot, kai aš dedu pėdą ir kažkas, čia eina, dvasinis mokytis, aš pataikau jo pėdą, tik prisilietė mano pėdą į dvasinį mokytį pėdą, tai davė galimybę, kad jį neįmesti pragarą. Ir tada atlaisvina, reiškia, išlaisvina tą sielą, nes jisai pataikė, įlipo į šventos asmenybės pėdą, apsivalė. Va, taip, net taip būna. Tai, ir sako, gražin, tada gal, reiškia, į pragarą jis nepakliūs. Labai subtilu. Reiškia, mes galėsim, kada temos lies, mes prieisim iki temos, penkta giesmė visa skirta, reiškia, materialaus visatos sandarai. Reiškia, kur kokios planetos yra, kas kur randasi, tai mes nagrinėsim smulkiai. Rojinės planetas, žemės tipo planetas, pragaro planetas. Čia yra visas mokslas, mes žinosim viską apie visatą sandarą. Dabar tik pradžia. Tavo mes pradėjome mokytis apie šeimą, ką jinai duoda, ką šeimui reikia veikti. Na, tokios nuėdos, kad visa veikla, kurią mes užsiimam, tą veiklą reikia paukų Dievui. Ne taip beprasmiškai reiškia gyventi ir tik pravalgyti, pramiegoti. Bet jinai, kad ta veikla mūsų materialiai, jeigu kažką darom, ar šeima, jeigu turim, ar neturim, turim taip gyvenimą susikurti, kad mes dvasiškai tobulėtumėm. Tas niekas nemaišo, nei šeima, nei darbas. Bet mes negalim vėl tų laiko švaistyti. Tva iki pragaro daisim, dar sužinosim viską. Kas dar? Kur būtų galima įsigyti šeimos Bhagavato knygą? Aš jau nežinau, kur gyvenat. Jeigu Vilniuje, tai galite ateiti į Vilniaus Vaišnavų kultūros centrą, Trinapolio 9A. Jeigu Kaune, tai Ušilių 7B. O jeigu kokiam rajone, parašykit man anantara.info@gmail.com. Va, svetainė jūs prisirišė ir mes atsiūsim jums. Kas dar? Viskas. Prašau. Jeigu klausit,
Kuo skiriasi, kai medituoji į Paramatmą, ar į Krišną kaip asmenį, ar čia labai skirtumas? Matot, kai medituojame į Paramatmą, tai yra viešpatės Narainas forma, keturankė forma. Jūs tada keliausite, reiškia, į Vaikuntos planetas, kur viešpats turi Narainos formą, keturankį, ir jūs gausite keturankę formą, keturias rankas. Jeigu jums mažai tų dviejų, tai turėsite keturias. Suprantu, bet jeigu supranti, kad Krišna ir Narainą nesiskiria, tai tas... Jie skiriasi, kodėl? Skiriasi savo skonį, kaip ir viešpats šitą, ne visi, visi skonis kitoks, šiek kitokie žaidimai, kitokios gyvenimo sąlygos. Tai aišku, irgi viešpats Narainą gyvena Vaikuntos planetose. Jis visur, reiškia, ten jau daugybė formų. Ten jūs jau gyvensite be nerimo. Bet čia sakėte, kad reikia atminti jį supersielą, tai supersielą vyru. Jo, supersielą taip yra, taip sakau. Čia Šukadevo Goslamės, nu, jis taip veda, priveda, nes taip lengviausiai supras, kad viešpats visada su manim, kad jis manęs nepalieka. Jis čia rašo, kaip tapti be baimių. Šito kalba, kad mes nieko nebijotumėm. Mesgi to viešpaties nematom, bet turim jaus, kad jis širdyje. Aš turiu juo pasitikėti. Jis kitaip čia paaiškina. Medituoti reiškia, kad jis su manim, jis manęs nepalieka, aš ne vienišas. Mesgi dažniausiai, kaip ateina liudesys arba, nostalgija, depresija, kadangi aš galvoju, kad aš vienas. Niekas manęs nesupranta, niekam aš nereikalingas, niekam negaliu įsikalbėti. Tačiau šiuo kodėl sako, kad reikia medituoti jį, kad va, čia, mano širdelėje čia su manim yra jisai, aš ne vienas. Vat jis taip nori pasakyti, suprant, jau mes vienišinės jaustumėm. Mes, reiškia, medituojam tiesiog į Krišną. Reiškia, mes skatuodami šventus dievų vardus, ten yra jau visos formos, tas pats yra ir Paramatma, kaip Narainos forma. Kas dar? Taip. O dar ar yra skirtumas medituoti į Krišną arba į viešpatį Čaitanją, tarkim, kaip jis buvo Nimajas vaikas, jo visų žaidimus, kai lyginant su Krišna, jis buvo vaikas, ar yra skirtumas? Nu, dvasiniai mokytojai sako, kad mes iš viso, mes galim pakliūti kaip, reiškia, į maloningiausią, reiškia, kaip viešpatės Čaitanijos formą, jis maloningiausia. Su Krišna mums sunkiai siejasi, reiškia. Krišna griežtas yra, Krišnas ir myli, bet mums maloningiausia dievybė, ką atnešė, reiškia, Radharanės ir viešpatės Čaitanijos forma, tai var yra ta forma, auksinis guranga. Jis iš viso sakė, matot, jis davė tokį metodą, kur net, nu, Krišna pats pirminis davė. Bet mums geriausiai kartu šventus dievų vardus, tai ką darė viešpats Čaitanija. Tada mes kaip ir keliaujam pas viešpats Čaitanija, jis maloningiausia gyvybė. Viską atleidžia, guranga, matot, iškėlė rankas ir viskas, dainok. Tai lengviausia forma prieinama mums 21 amžiui, 25 diskotekos. Kai žmonės į diskoteką, tai reiktų, va čia galim vietome šokti ir šokti, čia galėtume po visą tą kvartalą lakstyti. Viską užmiršti, kiekvieną rytą išėjti ir varyti, vat kiek nori, čia gali šokti, valiotis. Marindangą matote ir karatalai, viskas. Vat tik čia lengviausia forma pasiekti viešpatį. Į Krišną išlaikyti meditacijoje savo, Krišną vaizdą įsivaizduojate, ką jūs turite. Jūs turite matyti Krišną, va. Sėdėti ir tas dievybės, reiškia, Krišnas forma. Nu, čia irgi, reiškia, viešpaties Nitinandos ir viešpaties Čaitanijos forma. Taip sunku išlaikyti, prisiminkite dabar vaizdą, ne? Kai žiūrim, galim žiūrėti čia. Priešai, bet užmerkite akis arba nebus dievybių, kaip neišlaikysi tą? Pašaliniai garsai trukdys tą meditaciją, kad įmatyti. Kaip viešpatį turi matyti, jeigu tą formą. Bet va, garsus niekas netrukdo skleisti, ar ne, gėdė. Tai va, ten yra viskas, ir Krišna, ir viešpatį Čaitanija. Tai viešpatį Čaitanija yra galingiausia inkarnacija, nes jinai nereikalauja kažkokių sudėtingų metodų. Kiekvienas kvailys gali kartuoti šventus dievų vardus. Va, dėl ko jis laikomas pirminė forma mūsų kalį amžiaus žmonėms. Paskui save mus traukia. Kas dar? Taip. Ir aš norėjau paklausyti, kokios savybės moteriai padaro našta vyrui? Kokios savybės moteriai padaro našta vyrui? Tai visos savybės, kurios nutraukia, reiškia, vyrą nuo atsidavimo tarnystės. Žiūrint, apie ką eina kalba. Ar čia apie grihametchas ar grihastos. Grįžtant, kad tai vyrui ten viskas yra blogai, jie savanaudžiai abu, jeigu jie gyvena šeiminį gyvenimą be Dievo. Ten viskas yra našta, bendrai ta žmona tampa našta. Žmona iš vis yra tik tai pasitenkinimo šaltinis pas grįžtant. Nes ten kiekvienas savo galvoja, kaip pasitenkinti. Žmona galvoja, kaip pasitenkinti ir vyras. Ten vyrui viskas yra našta ir žmonai viskas yra našta. Dėl to visi šeimoje gyvena kaip šuo ir katė propada savo.
Grihasko šeimoje, grihaska, tai reiškia, eina dvasiniu keliu. Tai, bet, aišku, viskas yra našta, kas trukdo vyrui tarnauti. Jeigu žmona reikalauja dėmesio per daug savo. Irgi, jeigu jis pradeda statyti į pirmą vietą ne tarnystę, o savo kažkokius tai poreikius. Daugiau ten suknelių, daugiau sarių ir dar kažko daugiau, reiškia, daug, kažko daugiau, kas peržengia jos ribas, reiškia. Poreikių didesnių, negu užtenka išgyventi. Viskas bus našta. Čia labai subtilu. Tai reikalavimas savo dėmesio, sakykime, pagalba, kur nereikia galbūt, jinai pati gali susitvarkyti. Ten, nu, viskas susirišta su egoizmu. Jeigu jinai vyra jėda, nepadarėjai ten dar. Viskas, kas nesurišta su Krišna, bus nerimas jam ir jai to pačiu. Va kaip. Šitų savybių gali visokiausių būti. Charakterio savybių turi būti. Ar aiškiau, ar neaiškiau? Mhm. Tai aš esu net atitraukumas vyro nuo tarnystės Krišnai, viskas to našta. Jo, viskas našta. Man atrodo, kad vyras galėtų Krišnai, tai man padeda. Jo, jinai padeda. Bet vyras turi irgi savo pareigas vykdyti. Krišnos sąmonėje. Tas pačios, aprūpinti ją, jeigu šeimos žmogus, mes einam Krišnos sąmonėje. Jis neturi sakyti, aš tarnauju dabar Krišnai, neužk. Ten, nu, nesvarbu, kad čia nėra elektrai, čia neturim ką valgyti, neužk. Aš tarnauju Krišnai. Ne. Jis turi pareigas, reiškia, pareigos, dharma. Jis turi į darbą uždirbti. Bet jis turi pasitenkinti, jis galvoti, ar reikia jai darbą ar ne, ar užtenka iš tų pinigų, ką vyras parneša. Gal reikia paprasčiau apsirengti. Jokių gimtadienių ten gal nereikia, išvažiuoti kažkur nereikia, mašina gali būti prastesnė, arba gal mašinos tos nereikia, ne taip, kad visi turi mašiną ir mes turim turėti, ir dar kokia ypatinga. Neapsunkinti jo, suprantat? Vedos sako, jeigu neužtenka moteriai pinigų, ką vyras parneša, jis turi dirbti. O moteris kartais, ir labiau kartais būna išsilavinusios, aš turiu šeimų, kurios išsiskiria dabar, jau išsiskiria, praneša man skirybos net iš baktų atsidavusių. Kadangi žmona daugiau uždirba, jis sako, vyrui, tu mažiau uždirbi. Jis nesižiūrė, kad yra vyras, bet jis atrodo, jos kvalifikuotinis darbas daugiau uždirba, jis pradeda vyrą niekinti, reikalauti iš jo. Čia jau nerimas jam, o jis negali daugiau uždirbti. Priginti skirtingus su jo, suprantat? Tarkim, su jo brakmenas su vaišė. Brakmenui nes pinigų uždirbti, jam ne tas, jam įdomu šventraščiai, pabūti su žmonėmis, duoti kažkokią kultūrą. O vaišiai bus pinigai tik moteriai. Ir jie lengvai gausis, jos prigimtis pinigų. Ir tas jinai į vyrą žiūrės, turiu, vat, Vilniuje, čia, kai tur Klaipėdų žmonės. Ir tas tą vyrą jėda, o jam neišėn, jis negabus, jis negali. Kaip, mane nežinau, dabar ką privers groti. Aš dabar moku, ar nemoku groti. Nu, ir ką tu čia priversi? Ir čia gali mušti, nušaudi, nepagrosi. Nu, neišėna, nėra to gabumo, suprantat kaip. Gali galėti dirbti, jeigu turėtum laiko, čia varytum, dar ko, nu, nėra. O neišmokysi, taip ir vyras negali išmokti. Žmona suėda jį, tada šeima skiriasi. Tai va, čia yra didžiulė tolerancija. Čia didžiausia problema tiek karmiams, tiek vaišnavams. Vaišnavai irgi daug skiriasi, neišgyvena. Kadangi mes tokie pat ateinam, tų norų nepametė, tik rūbus pakeičiam. Man atrodo, jau turi čia sugyventi, kad žinau sąmonė. Čia tik žodžiai, bet reikia dar juos realizuoti. Yra be galo sunku, ne taip paprasta. Tai va, žmona ir žmona turi būti tolerantiški ir vyras turi atlikti pareigos. Maža to, vyras negali sakyti vien tik Krišna, Krišna. Jis irgi turi žmoną išklausyti, turi susikalbėti. Negali viską suvesti Krišna. Nu, kad ten viskas. Vyras irgi negali būti fanatikas. Mes skiriamės daug kur dėl fanatizmo. Arba vienas į fanatizmą, arba kitas. Matot, kaip labai sudėtinga. Iš vis, Prabhupada atnešė aukščiausios žinias, jis nespėjo perduoti visą tą vedinę kultūrą, suprantat. Žmonės pirmieji atsidavė polį į pačią aukščiausią standartą. Ir tas paliko vaikus, užmiršo savo tėvus, ir dabar už tai reikia išgyventi, pergyventi. Vaikai netai buvo auklėjami, nes jie galvoja, jeigu Krišno sąmonė ir vaikai automatiškai. Ne, jeigu nepasirūpini vaikais, o vaikas yra tavo dievybė, jinai paskui tau atneš nerimą. Tam vaikui nesiseks, jis nemokės gyventi, skirsis dar, jis nebus pripratęs prie to gyvenimo, čia kažkur pameti visuomenėm. Nėra dar visos tos kultūros, nėra vedinių mokyklų, kurie rūpins kito mokslo. Jam sunku, tu terpiai įsivaizduojate. Tie vaikai kažkaip išgyveno, jie turi tą skonį, gali vaikšti. O kur jų vaikai? Suprantat? Pravodai, jam amžius buvo, jis nespėjo to. Jeigu jis gyventų ten 200 metų, jis būtų sukūręs tą visą sistemą. Ir mes dabar viską lipdom. O žurnalai mūsų dar kažkas, tai yra už tų spragų, ko žmonės negavo. Nes ne visi gali ateiti iš karto skonį gauti Krišnai. Kiti ateina taip susidomėję, darbingo gyvenimo, reiškia pagalba.
Va, ir čia yra tokia spraga. Dėl to iškyla daugiau problemų. Čia sudėliojas per 100, 200, 300, 1000 metų. Sudėliojas, viskas susipildys. Yra pakankamai daug Prabhupados mokinių, kiek daug prirašė knygų, gurukulos kūrėsi, patirtis ateina. Viską iš naujo reikia sukurti, nieko nėra. Tu santykiu, viskas prarasta. Mes negalim visko atkartoti aklai kaip Indijoje. Spanai, net kartos yra tautos, kultūros, viskas skirtinga. Geografinė padės klimatas, viskas dar tik kūrėsi. Nauji turi atrasti. Ir viena bendruomenė negali kitos atkartoti. Vienur vienaip, po kitur kitaip, net ir Lietuvoje. Mes vienaip progresuojam, šventiklą Kauno kitaip, Vaikūnų Natko savo bendruomenė trečiaip, ten Pajėsly dar kažkaip kitaip. Nenukopijosi nieko. Mūsų niekas nenukopijosi, mes nenukopijosim, neišeis. Kiti žmonės ateina, kita natūra, kiti lyderiai. Ir viskas taip va. Tai viskas dabar tik kūrėsi. Ten jau kažkam mūsų vaikų, vaikams bus geriau. Bet tai aš klausiau mokytojus, tai sakau, va, auks amžius, ne? Uždėjau tokį klausimą, kai važiavom. Aukso amžius sako, kad iš pat šitanė, kad kiekviename name, kiekviename kieme, ar ne, gėdu šventus vardus. Sakau, kaip karmė, nu vis tiek demonai, va, mes su asurai, asurai, jie irgi bus. Taip nebus, kad čia, žinot, vaišnavai išnaikins karmius. Jau niekaip slivinai, sudegint, nieko nebus. Lygiai grečiai bus ir tie. Supranti, reikės bendradarbiauti, reikės kalbėtis, taip nebus, kad viskas čia. Visi jau būtų, žinot, vaišnavai tik tai. A dar ne, jie bus. Va, kaip įdomi. Žinot, irgi šalia bus. Reikia šnekėtis, jie savo darys, o mes savo. Ir reikės kažkaip nesusimušti, reikės kaip dabar. Nesusimušam, o kažkaip bendradarbiauji. O reikia priimti, suprasti, kad jie nežino, ne visi tą skonį skuri. Nes to pačiu kalę amžiai sueina visokių žmonių, žinot, ateina, kurie daug nori pasitenginti. Viešpats kalę amžiai leidžia gimti visom išgamom. Mes išgamos, jeigu taip pažiūrėti. Mes pačiu su pačiom baigiom visom savybėm čia gimėm. Va, visokių reiškia baisiausių norų turim tenkintis. Dėl to mes čia. Tie, kas buvo labai švarus, paramahamsus, gimė aukso amžiai. Arba ten kitais amžiais. Mes dabar tokiam amžiai. Dėl to mums ir yra demoniški ir dieviški norai. Mums ir demonas sėdi vieną dieną, jau kitą dieną galvoju užmušiu, ar ne? Žiūk, to taip va. Bet gražiausias toks metodas, palankiausias Hare Krishna Maha Mantra. Kas daro? Hare Krishna.